Pirmas susitikimas su Arina mane nustebino. Pamenu, Pakruojyje po eglutės įžiebimo ceremonijos laidai susitikime prie Kruojos norėjau paimti interviu. Tąsyk jos vadovaujamas šypsenėlių kolektyvas buvo pagrindinė vakaro vinis. Nustebau ir vos susilaikiau nuo prieštaravimo. Užuot atėjusi ir pakalbėjusi, jis sukvietė aplink save visą kolektyvą. Kaip dainavo ant scenos visi, taip visi būriu ir sustojo. Tada dar nesupratau, koks ryšys jungia vadovę ir mažasias atlikėjas. Kiek tu išdalini savęs, tiek tu gauni atgal ir dar daugiau. Tai yra žmonių šypsenos, įvertinimai, būtent kitų žmonių įvertinimai, nes apie save labai yra sunku pateikti apie darbus. Smagiau, kai apie tave atsiliepia geriau kolegos, artimi žmonės, bendradarbiai. Tai va čia didžiausias įvertinimas ir yra. Šypsenas, čiktis jungiam šypsenas. Pasiruošėm ir Renato laukia muzikos, gerai? Aš labai myliu šypsenėlės. Labai daug dainų išmokstame. Ir aš seniai lankau šypsenėlės. Laukite, kol mažosios šypsenėlės repetuoja. O ką galite pasakyti apie vadovę? Vadovė, iš tikrųjų, Arina, džiaugiuosi tuom, kad jinai yra labai atsidavęs žmogus, kaip mama, kaip mokytoja, ji neatlygintinai dovanoja ir vaikams, šypsenas ir tėvams. Nuoširdi, jautri, mokanti bendrauti su vaikais, padrasinanti, tik geriausi atsiliepimai. Super mama, super moteris ir tikrai moteris Saulė, kaip sakau, Arina, tai A raidė. Pasiėmi telefoną, jeigu kas nutiko, visada A raidė pirma ir skambini Arinai. Arijus Ivaškevičius, krikštatėvis Arinos kelyje į sceną. Sužinojęs šią naujieną, iš tikrųjų širdis labai džiaugiasi, nes žmogus šviesus žmogus, išsilavinęs žmogus, talentingas žmogus ir norisi, kad ir toliau Dievas ją laimintų ir vestų tuo gyvenimo keliu. Kur prasideda diena ir kur baigėsi? Kartais diena prasideda labai anksti ir baigėsi labai vėlai, bet kai darai savo mylimą darbą, tu neskaičiuoji nei valandų, tikriausiai nei uždarbio. Ta prasmė ir yra, kad tu išeisi į sceną, pasirodysi, patiksi žmonėm, tau paplos, tai tikriausiai čia didžiausias uždarbis tavo širdies ir yra, vat, turiu labai pasidžiaugti, turiu labai gerą solistą Aretą Stankūną. Dabar jau pradėjau ruošti savo pamainą ir savo dukrą Augustę. Irgi neblogai mums gan sekasi, ruošiamės dainų dainelių pasirodymams. Pirmą turą jau praėjome. Tai ir tie sceniniai pasirodymai yra labai smagus tuom, kad ne tik savim galiu užpildyti kažkokius tai renginius, bet ir jau galiu statyti savo mokinius drąsia širdim. Repetuoja, nesakyk, ar griežta mokytoja Arina? Ne, mokytoja Arina kaip tik yra labai gera, pilna entuziazmo visuomet, supranta, patarė ir tiesiog yra gera mokytoja. Arina Marti. Atitekėjo į Pakruojį ir pasiliko, bet ne marčios likimą, o didelę aplinkinių meilę ir pasitikėjimą pelnė. Kai pirmą kartą mes susitikom, iš tikrųjų, kada buvo pasiūlyta pasikviesti Ariną, kad jį papildytų programą, aš galvoju, oi, kaip čia reikės kalbėtis, jauna, daug pasiekusi. Bet kai jinai atėjo pas mane į kabinetą ir mes pradėjom dėlioti programą, tada supratau, kad tai yra žmogus, kuris dega tuo, ką daro, kuris myli labai savo ugdytinius, kuris mėgsta savo veiklą, kuris dirba ne iš pareigos, bet iš pašaukimo. Ir kai mes paskutinis ir pats giliausias įspūdis, turbūt kaip ruošėm Rugpjūčio 23 Baltijos kelio 30-mečio programą, kai man išteko tik jai paskambinti ir rytoj pat atlėkė su kompiuteriu, su savo visu dainų repertuaru ir man tiesiog kabinete pradėjo dainuoti. Tai aš tikrai, kada kalbam dabar apie kandidatę, man nekyla jokių abejonių, kas turėtų atstovauti mūsų Pakruojui. Už savo kandidatę balsuokite trumpuoju numeriu 1670, siusdami žinutę, žinutės laukelį įrašykite STV ir kandidatės numerį, žinutės kaina 50 centų.